Tai kas nulėmė trenerį jūsų pergalę šioje varginančioje serijoje? Nu, nežinau, gal didelis noras. Atvirai tai aš noriu labai pasidžiaugti šitą pergalę. Mano pirmas sezonas moterų krepšinėje. Ir manau, kad merginos neveltui labai stipriai dirbo nuo pat pradžių sezono ir nereikia, nesureikšminu šitų paskutinių serijos. Čia yra viso sezono darbas, kurios jos labai dirbo sunkiai ir davė vaisių. Aš labai noriu pasidžiaugti merginom už tą darbą ir padėkoti ir aš jom didžiuojas. Aišku, mes dar nesustosim, yra finalas, bandysim kautis ir dar toliau. Aš manau, suolelio ilgesnį mums pritrūko, nes patys matė tą legionierinį stebuklas, o įsibaudavus Kornelijai trūksta kažkaip tai žaidėjų. Aišku, jaunimas mane nustebina, jaunų žaidėjų požiūris į darbą, į norą, kažkaip tai blankiai taip. To, sakykime, pagrindinės kaveža, pradedam keisti ir viskas griūna. Bet, aišku, pirmiausia, norėčiau pasveikyti Marijampolės komandą. Tiek metų, kai lipo, pagaliau į finalą prasibrovė. Tikrai, aišku, sveikinu komandą ir iš kitos pusės gaila ir savo komandos. Bet ką padarysi, čia yra sportas. Žaisim, žinot, kaip sako, džiaugiasi pirmą vietą ir trečią laimėję, taip kad... Aš noriu pasakyti, mūsų truputį ilgesnis soliukas negu sirenų. Nu, šito mes irgi pasinaudojame, agresyviau gynėmis, tokį presingėlį lengvą laikėm. Nu, paprasčiausiai, jos net laikė mūsų šito tempo. Nebesinorėjo grįžti atgal į Garliavą, nes ten būtų buvę tikrai daug sunkiau sužaisti. Tai gal šiek tiek ir tas jaudulys toksai, ir tas, kad atsakingai reikia viską padaryti, tai gal biškį išmušė iš vėžių, bet po to susikaupėm, pagerinom gynybą dar geriau ir... O per rungtynių pertrauką treneris nedavė velnių? Žinoma, kad davė, nes eilė rungtynių pralašėm atkovotus kamuolius visą laiką, mes ir po rungtynių, kad ir laimim, gaunam velnių ir kaip pralaimim, tai tas į naudą tik tai yra ir dabar tik tai lieka kovoti finale taip pat kaip dabar kovomis. O kokios mintys apie finalą pasiruošę kautis dėl čempionių titulo? Žinoma, kad pasiruošę, nes visą sezoną tikrai labai sunkiai dirbom ir daug dirbom, tai tikrai taip lengvai netiduosim finalą. Finale pasiruošę mesti iššūkį? Be abejo, kodėlgi ne?